Tu dažnį žiūrėsim, kaip skam. Viskas čia labai gerai skamba, žinok, čia yra... Čia yra audio... Autotune uždėti. Čia yra audiotehnika, čia yra nešūdas ir savo kainą laiko. Girdė, autotune prikėti. Atvarai, žinai, į podcast ir sakyti, ei, uždėk autotune, biškai. Visam, buvo tik esu, žinai, iškiai, jokiesi, melodija. Ne. Taip, mes po suplojimo pradėsim, kai visą laiką. Nu. Yeah. Gerai, tai bus suplojimas ir tada pradėsim. Galim su p*** tavo plojimą. Tu p***. Ką, šiandien pas mane studijoje žymus Lietuvos atlikėjas. Ir kaip tu ten užrašyvo? Kultūrizmo atstovas. Na, Vytautas Medineckas, Iron Vytos Pro. Ne, jau pro, čia jau tu, žinai, pasižiūrėjai dar turbūt labai senus YouTube video, kai... O kodėl išimėte tą pro? O kas tu manai, tas buvo pro? Ką tai reiškia? Aš manau, galbūt idėja tame, kad jūs profesionalus kultūristas. Įsivaizdavot, kad esat būsit? Ne. Dar bandymas? Nu, nežinau. Proteinas gali būt. Gali būt proteinas, tai buvo proteinas? Ne. Project. Aha. Buvo Iron Vitas Pro, dar aš tada, nu, kaip, visą muzikinę karjerą, tai kaip prasideda tu, čia taip, žinai, šitai užstoja. Visą muzikinę karjerą prasidėjo tiesiog iš neturėjimo ką veikti, ne? Nu, nebuvo kaip. Nu, iš to, kad nori savo realizuoti, ne? Aha. O... Vienas tu vis tiek, tu ten, žinai, aš pats bitus kurdavau, bet dažnai ir ant kitų bitų, draugų, žinai, darydavau muziką. Ir kadangi, nu, toks norėjau būti sąžiningas, kad čia ne aš vienas Iron Vytas, čia yra projektas, kur mes, va, Tioma daro bitus, man tas rašo pranešimus spaudai, ten tas rašo tą ir buvo pro, tipo, pročio, žinai. Nu ir va, daug kas nesuprato, galvo pročio professional, žinai, kiti galvojo, kad ten protein, žinai, ten kiti suprato, kad projekt. Ir vėliau kažkaip tai keitėsi aplinka, keitėsi žmonės, kurie darė bytus, nes ten pirmosius, tai mūsų klubas ir svajonės pušas darė instrumentalus tiek aranžu, nu tą visą jau suvedimą ir taip toliau. Ir aš kažkaip, tai kas tas pro užparina? Aišku, aš manau, kad aš dar žinai, ko buvau prisiklausęs. Toksai buvo Legendai pro Center. Nu, rusų reperiai Center ir jie išleido tokį hebrytę Legendai pro Center. Nu, tipo pro Center, tipo apie centrą, legendos apie centrą. Ir aš kažkaip tas sąskambis gal man galvoj sėdėjo Legendai pro. Ir tada galvoju, tipo Iron Vitas pro kaip project. Pagarba hebra, žinai, su kuriuo darom. Tai, va. Tai mūsų klubas, tas žymus hitas, kuris išgarsino tave, iš esmės, kai jis atsimino, tik atsirado, aš tai jas nepažinau, tai jau buvo kokie 9 metai atgal turbūt geriau. 10 metų jau atgal. Turbūt 10, nes 2-3, man 12-ais, tai va dabar 2-3 bus. Taip, nes aš atsimino, savo pirmoje salėje dar treniravau Šiaurės miestelėje, dar, jau tada pirmą kartą, vis pažiūrėkit, kas čia priklypo, buvo ten pirmasios gal Nokia Lumijos, dar iPhone'as buvo per brangus dalykas. Galbūt trečias, koks nors dabar. Tai va, ir, o. Aš jį nujungžiu, liurant, ketas kančiokas, o vėliau pamatė ir įbetas ten buksuoja, nes aš pagatus. Ne, tokia įdomi idėja, kadangi turbūt pirmas kažkoks iš vis, pirmoji daina, kuriai kažkoks sportas būtų demonstruojamas iš vis Lietuvoje, ne? Turbūt. Jo, tai pirmoji, nu, neskaitant turbūt 3 milijonų, kur, žinai, buvo tuo metu, taip. Bet esmė, kad tada žurnalistai pasigavo tą mano amplua. Ir kas čia, rūmeningas reperis Pižonų siaubas, nes aš ten mažorai Pižonai, Balvonai ten repavau ir taip toliau. Ir tas įdomu pasidarė, kaip čia repasgi neatsiemas nuo narkotikų, nuo žolės, nuo alkoholio ir ten... Nuo 8 mylių filmo idėja viso. Nu, 8 mylius, tai dar ten vis tiek drama, bet nuo tos klišinio tokio, kur pila šampaną, rūko žolė ir taip toliau. O čia išėjo kačiokas ir čia iš rusinės sporto salės surepavo. The fuck, žinai. Ir dar nesuper krinžovai, žinai, kaip pasakyti, žinai, kaip būna, ten stengiasi, ten kačiokas, ten parepoti ir toks, čia kažkas. O pakankamai visas gabalas buvo profesionaliai padarytas, nes pušas instrumą darė sindikato, tuometinis narys ir suvedimą, nu, kaip skamba ir pakankamai kokybiškai. Tuo labiau klipą nufilmavom irgi su Hebra, kurie kokybiškai filmavo. Ir dėl to taip įsiminė, žinai. Nu, tau kaip sporto atstovų irgi, žinai, užkibo geras, tipo. Dar tas vienas
berniukas didelis, toks vyresnio amžiaus buvo, gyra su vienu pirštu. Tai mes ten, žinai, ten tos scenarijos ir nebuvo, mes tiesiog filmavom klipą ir, žinai, pasiėmėm hebrą, su kuria bendravom, su kuriais sportuojam ir davai, ir ten, žinai, Jonas pasiėmė, žinai, tą gyrą ant pirštą, o čia vyriška jėga, čia netie, žinai. Mm. Ne tie jūsų klubiniai niuchai, žinai, ir taip toliau, nu, ta mintis, žinai, tokia buvo. Kiek laiko prieš tai jau buvai pradėjęs domėtis muziką, kurti kažkokią muziką, ar tai buvo, vat, noriu padaryti šitą klipą, ar vat jam ruošiuosi, kaip tai viskas atrodė? Ne, aš muziką kūriau nuo kokių 15-16 metų, bet kadangi augau Naujanų rajone ir mano draugai klausėsi Rukyvė ir visą kitą, tai aš darydavau bytus, bet kažkaip, nu, tipo, ten sakėkam... Ką reiškia bytus darydavau? Instrumentalai. Aha. Per programą tuo metu Fruity Loops'u dirbau, prieš tai ten dar vaikas, ten kokių 13 metų žaisdavau su EJ programėlę, ten dariausi ten 14 gal kokių metų. Gal, nu, 14-15, vėliau jau kompai galingesnė atsirado, atradau Fruity Loops ir pradėjau aš ten dėlioti bytus. Bet kadangi ten tekstų kažkokių, tai repo ten dar nesiruošiau, žinai, tiesiog dariau instrumentalus, klausydavau ten kitų atlikėjų ir bandydavau nukopijot muziką padaryti. Mhm. Kaip tai daroma, nes, nu, ten muzikos mokyklos jokios nebaigiu, nežinau, kas tai grinai išklauso, žinai. Ir darydavau tos bytus, bet, kai sakau, rajone aš vienas turbūt repo klausiau, kiti sakė, čia lochų muzika, ką tu negras ir taip toliau. Bet vėliau, kada pradėjo ten populiarėt rusų repas, gatvinis rusų repas, kaip Nagano ir taip toliau, tada rajone hebra, tak tu taip pats anai čitai trap. Ir tada aš, hebra, aš irgi turiu žiūrėkit. Tai rajono, ir šiandien naujininkai... Kuris augai buvo labai rusakalbis rajonas. Jo, daugiau, nu, mano draugai daugiausiai buvo rusakalbiai, didžioji dalis turbūt. Mm. Ir kažkaip aš 18 gal metų parašiau, dar OneLD buvo toks populiarus portalas, ir savo hebrą aš tokį kaip eilėraštį, ne, parašiau kaip repo tekstą, kaip eilėraštį apie mūsų hebrą. Ir dar dabar yra YouTube tas gabalas tiesa iš nuotraukų. Tiesa iš nuotraukų. Ir aš parašiau, žinai, tą tekstą ir netyčia susipažinau sporto klube su Deivūzu. Tuometinės grupės Legato iki tokiems jisai buvo narys ir mes susibendravom, sako, aš tave žinau, žinai, tai ten muzikoja, taip toliau, susibendravom, susidraugavom, nuvarim pasitinį tokią studijėlę, kur jie leido tuo metu, U-Soundas buvo, leido kitus, Baumilo leido, Legato leido, dar kažkokius tai atlikėjus. Nu, ir kažkaip žiūriu, kad čia lietuviai daro, čia visai nieko gėda daryti muzoną, nu, tipo, čia rajonas tik nesupranta tavo kūrybos, nes tu, blėt, menininkas upista, žinai, sėdimą. Nu, mes keiktis galima, ne? Tai va, ir tu toks menininkas, nu, lochas, tipo. Ir sakau, Deivūzai, o tu gal studiją, žinai, kur įsirašyt gabalą? Aš turiu instrumų prikūręs, OneLT turiu Zagatovkę tekstą, ir nuvarėm su Hebra į studiją pas Zazą. Ir įrašėm pirmą gabalą, žinai, dar pasikviečiau, kad drąsiau būtų hebra, tip ant priedai, nešiu padainuosit. Taip nusidainavo hebra, kad juos užtildėm, žinai. Ir įrašiau tą pirmą kūrinį. Ir mane žiauriai užkabino. Sakau, blemba, čia kaip magiškai, tu sugalvoji kažką, sumaigiai, sukūriai, nuo į studiją įrašėjai, tau visą tą padarė tokią skrūtkį ir tu klausai, kaip užsienio atlikėjai, žinai, kaip pro atlikėjai skamba, wow, geras. Nu ir tada prasidėjo, tada dar keletą dainų įrašiau, varydavau pas Donzevą iš sindikato į Porno Soundą, tuo metinį Lazdynose, tarp kitų. Visi žino. Jo, ir... Lazdyniečiai. Jo, tai ir netiek, čia yra legendinė repo vieta, ten buvo Rusy, žinai, bendrabučio ten padarytas, nu žiauriai cool. Ir įrašiau, pas jį, tada kažkaip tai paklausiau Pūšo, sakau, vėlgi toj tusovkiai susipažinom jau ir su daugiau tų repo vardų ir sakau, Pūšai, tu elektroninį skambėsi darai, aš noriu padaryti gabalą apie kačialką, bet agresyvų, kadangi Pūšas visada jis tokį agresyvesnį darydavo. Nu ir jisai padarė man tą bytą ir rašėm, nu ir, žinai, tai mūsų klubas gimė. Ir va tai buvo, tai mūsų klubas ir buvo... mano toks, kaip pasakyti, šovimas į masės, kad pamatė, kad čia yra toks kačiokas, reperis, tuo metu labiau kačiokas nei reperis, nors aš tiesiog dėl savęs sportavau ir sportuoju.
Ir ilgas tas šleifas tęsėsi mano kaip Marozo, reperio Marozo, iki kol mes su Pušu nepadarėm kūrinio svajonės, kur tapau motivatorius. Nedaug reikia iš Marozo į motivatorių nutreko. Tai po to pirmojo kūrinio, tai mūsų klubas, populiarumas tavo šovė labai į viršų. Taip. Vaikinukas iš Naujininkų. Vaikinukas iš Naujininkų staiga tampa žymus. Taip. Žmonės turbūt pradėjo atpažinti tave gatvėje po to kūrinio. Buvo kažkoks keistas, keistas jausmas, kai, nežinau, kažkoks vaikas prieidavo nusifotografuot galbūt, ar paaugliai sporto klube su kitaip į tave pradėjo žiūrėti. Aš... Va, nepasakyčiau, kad po vieno iškart kažkaip pasijautė faktas, kad Hebra visa, kur tave supo, o geras apie tai matei ten Delfi rašė, o matei ten tas ir pačiam wow, faina. Ir salėse faktas, kad ir šiaip pas mane buvo pažinčių ratas pakankamai didelis, tai ten daug sutikdavai labas, ten tave žino, tuo labiau tada jau tada papildų parduotuvę turėjau, tai jau tas sportininkų ratas buvo pakankamai didelis ir toksai, nu žinojo, kad tai yra toks Vytas iš rajono, kuris ten dabar jau biznesmenas, taip pat, žinai. Ir vėliau palaipsniui tas toks žinomumas atsirado ir tai turbūt Vilniui tą žinomumą kažkaip sunkiau pastebėti. TV mato, ten fotkinasi, sveikinasi, bet turbūt didžiausia efektą duoda, kai tu jau kažkur telikę pasimajačinį ir nuvažiuoji kokį nors miestelį. Kada paskui tave vaikai bėga iki mašinos. Nu, tada jau tu supranti, jo, žinai. Tai nepasakyčiau, kad po to... Viskas labai palaipsniui, nebuvo tokio šoviškai. Ar to labiau tada socialiniai tinklai dar iš vis. Tada Instagramo nebuvo, tada Facebooko turbūt dar... Aš manau, kad buvo, bet pirmieji žingsniai. Nu, pirmieji žingsniai, to pačio Facebooko. Nes ten ne, tik padarėm. Ir YouTube'as dar, žinai, tada... Ką ten žiūrėjom, kačiukus turbūt ten į laidų, nei podcast'ą nežiūrėjom. Tai va. Supratau, nu ir ką... Sukūrėjai tu tą hitą, pirmai, buvo kažkoks momentas, kalbėjai, galbūt aš ties šituo dalyku ir karjerą galiu turėti, kaip kurti kažką tais man čia toliau? Žinai, kaip buvo, labiausiai pagalvau, kad va čia noriu užsiimti, aš norėjau muziką kur, man patiko, aš nuo to, nuo pirmojo kūrinio, kai patekau į studiją, aš supratau, kad aš noriu tai daryti. O kada aš pajutau, kad aš noriu dar ir koncertuoti ir visame tame pasinert giliau, tai buvo turbūt po tai mūsų klubų išleidimo kokie 2-3 metai, du kokie buvo praėję metai, ir Lilas darė savo pirmojo ar antro albumo pristatymo pop koncertą bare Juoda Raudona. Toksai, ir Lilas, atsimenu, parašė, sako, sveikas, darau Vilniui, tipo, čia netoli Houdini tas baras. Kur renks irgi visokie personažai. Ir sako, darau, gal nori atvaryt pagrot, o aš tuo metu turėjau gal 6 kūrinius iš viso. Sakau, tai nei vapros, aišku, davai, tipo, žinai, atvarysiu, pagrosiu, faina. Nu ir aišku, tada iškart Hebrai visą Hebrą, davai, varykit pas mane, atvarykit. Čia Lilo pristatymas ir aš pagrosiu. Nu ir suvarė daug mano šaikos. Ir padarė, netgi YouTube kažkur yra tasai video iš pirmo konso, kažkas ten filmė, gal ir pas mane kanalė, ar kažką neatsimenu. Ir aš kada, nu, aš galvau, kad bijosiu žiauriai, nes, nu, tipo, ten mokykloje aš nemėgdavau eit prie lentos, nu, aišku, nemėgdavau, nes aš niekad neišmokęs būdavau, bet vis tiek tas būdavo toks išeini ir, tipo, nežinai, ką daryti, ne, kai nemoki. O čia buvo tas, kai tu žinai, kad tu nemoki, kaip elgtis ant scenos, bet kažkaip patekęs visai nebijai ir žiūri, kad, kas žino, kaip čia reik mokėti, tipo, darau, kaip jaučiu. Ir po to konsu aš... Sakau, buvo awesome, buvo kaifas, kada... Padirbties patėjo. Jo, ten žiauriai kietai, žinai, viskas. Ir sakau, jo, aš noriu tai daryti. Ir turbūt po to konsu supratau, kad reikia užsibaigti daugiau dainų, ten nuo 6 ir 6 gal 7 turėjau, ir išleisti albumą.
Tai damušiau padariau 20 dainų albumą pirmą, ir tada antrą, tada trečią, tada ketvirtą, dabar epiškę išsileidžiu, vat laukiam. Ką tai reiškia? Epi tai yra mini albumas. Tai va, 4 išleidau pilnus albumus, ten po 20, 15, 13 dainų ten skirtingai. Dabar epiškė su 5 gabalais išleidžiu dėl to, kad labai vat Krusoniks, jis fitas, jis labai reperiškas ir jis žiauriai skiriasi nuo mergaitės Arktikos dainos. Tai nenorėjau suvaryti vieną albumą, tai darau EP, nemasim pavadinimu, ir iškart po jo ten už gero mėnesio išleisiu tą 5 albumą studijinį, kur su 10 kūrinių, bet kur bus labiau popsovi, labiau mainstreaminį. Ir nusprendžiau nedaryt albumus po 15-20 dainų, o geriau per metus daryt nemasim, tada darai vat 5, dar bus toksai ant masės EP, kur darysiu grinai sportinius gabalus. Ten 5, nesakau. Visi mano albumai gaudavosi kaip rinkiniai, sumalti į vieną, žinai. Tai noriu kažką tai... Sustilizuoti truputį. Nu, sustilizuoti ir kad, žinai, kad vat Alfredas paimtų ir sakytų, aš noriu, žinai, kažko energingo prieš salę ir Spotify neieškoti, žinai, nespaudinėti per dainas, atsidaryt EP ten nemasėm ir būt piktą gabalą arba sakyt, va, aš noriu rock rapą įsijungsiu ant masės, žinos, kad bus apie sportą. O jeigu nori varyti su pana, žinai, mašiną ir paklausyti, jungsi albumą 5 ir, žinai, tokius lengvus gabalus, kur gali bet kokios stiliaus mėgėjai klausyti jo. Tai vat, kalbant, paminėjo jau to Onyxo, su legendinė grupė išleidai dainą. Kaip bendradarbiavimas visų pirma prasidėjo su jais? Čia Visiškai netikėtai. Čia neplanuotai buvo žiema. Jo, šių metų žiema. Mes važiavom į Klaipėdą filmuot klipą. Su Kryšiu, tokį rimtį bachūrai nešoką. Ir mes su mano konsų vadybininku ir draugu Julianu galvom, kokį čia fitą padaryt tokį, kad būtų patiem pakaifų, būtų įdomu. Fitą tai dina su kažkuo. Bendra kūrinį su kokiu nors... arba kitokio stilius artistų, arba turinčių svorio artistų, kuris mums patiktų. Buvo mintis pirmiausia padaryti su Gufu. Tai Gufu yra rusų reperis Gufas, kadangi mes turim, nu, mano bičiulis Julikas, jisai jo koncertus organizavo, jie yra taip pat bičiuliai, ir galvojom, nu, padarysim mes su juo, žinai. Bet ten tuo metu serga, neina susisiekti, taip toliau, nu, okei, galvojom, ką čia daryt, ką čia įdomaus. Ir mano draugas, jisai veža užsienio atlikėjus, organizuoja koncertus Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje. Ir jisai veža dizainer tą, kur panda gabalą dar ir taip toliau, toks žymus dizainer, amerikiečių reperis. Ir jo vadybininkas, konsų organizatorius yra, nu, Juliano bičiulis. Ir mes kažkaip tai, o davai parašom jam, žinai, iš statusų. Ką jisai gali pasiūlyti, su ko mums padaryti, žinai. Nu, ir mes važiuodami į Klaipėdą, aišku, WhatsApp'ai, žinai, kaip ką, sveikas, kaip tu sekas, kaip ką, gal žiūrėk, mes galvojom fitą padaryti, kokį nors gerą gabalą, su ko čia galim mes padaryti, ir mes žinom, kad pas jį kontaktų yra Amerikoje labai gerų. Sako, kas per atlikės? Nu, mano bičio, sako, va, toks Iron Vita, sako, atsiųstu man pažiūrėt, paklausyti jo gabalas, aš pagalvosiu. Nu ir ką, žinai, ten juodžių hebra, nu Arktika, žinai, tai nesiūsi pirmiausiai. Okei, sakau. Betono sieną siunčiam netiki patikėk patadu klipą, nu viskas su klipai siunčiam. Tada degidek tokia lyrika, kur man vienas mano mėgstamiausių kūrinių. Nu ir dėl skaičius, kad aš nesu Lietuvoj koks nauneimas, siunčiu mergaitę Arktiką, kur yra 3 lemai, o pas mus žmonių negyvena 3 lemai. Tipo, kad reiškia jau hitas tikrai padarytas. Išsiunčiam, dar keli važiuojant, paklausę, čia vis tiek 3 valandas kelia, žinai. Tas voicinas sako, blemba, žinok, kietas bičas, kietai, bet vat jo stylas, sako, toksai biški undergroundis, sako, piktesnis, žinai, sako, aš manau, kad jam labiausiai tiktų su Onyxais. Aš toks vairuoju, vat, su Sonics, kaip čia Sonics, tu blėt, Sonics, aš vaikystę visą klausiu Sonics, sienas visas išpiešė Sonics, sąsvinė Sonics. Ir mes tokie, nu tai jo, gal ir būtų, nu tai, tu tai ką jiems sakyti, tai sakau, blėt, pizdės, kaip būtų gerai, taip, žinai.
Bet visiškai, tu mastai, kad tikrai, ne, nu, tipo, nebūs. Be šansų. Be šansų. Nu, jis pasakė, bet ką aš žinau, čia jo yra pažįstama, žinai, bičiulis. Aš iš jo to bičio iš vis nepažįstu. Mm. Galbūt kaip pizdabolas, kuris, žinai, bet... Nu, ir ką jisai... Sako, okei, okay, tipo, mums ofigena būtų. Nu, sako tas, okei, okay, aš hebrai nusiūsiu, tipo, pabazarinsim, tipo, kaip ką. Ir dabar bijau sumeluoti, ar mes jau buvom Klaipėdai, ar dar nedavažiavę, ir ar pas draugelių Klaipėdai studijų, nebeatsimenu. Sako, hebra paklausė, jiems patiko, tinka, tipo, galima padaryti. Reikia trijų instrumentalų, toj hardcore stilistikui, tokio oldschoolinio, piktesnio repo. Aš... Ir dar netikiu, žinai, dar netikiu, ir mes tokie turim dar Klaipėdai filmuot klipą, o jau noras apsisukti, važiuoti į studiją, ieškoti instrumentalus kokius jūs. Tai mes okei, atsiūsim ir viskas. Pusę metų mes gyvenam tą mintim. Nufilmavom klipą, grįžinėjom iš Klaipėdos, varim į Kauną pas Jonesą į studiją, žiūrim, kokius mes instrumus turim, ne, šito nesiūsim, to nesiūsim, čia peršūtas, pradėjom kurt, aš tada ir Doncevui rašiau, ir dar kažką, nu daug prodisų rašiau, sakau, turit kokio gerų instrumų, reikia kažką, tai Onyxim, na, aišku, jie tai, tipo, nu, jo, jas Onyxis padarysit, žinai, žinai, čia nerealu, nu ir aš supratau, kad tai yra tokia galimybė, kur turi čiūpti. Tai padarėmės tris instrumus, ant dviejų aš iš karto užrašiau vokalus, parašiau, nu, tekstą atskirą, priedainį, rašėm, sutvarkėm, visus tekstus išverčiau į anglų kalbą, parašiau paaiškinimą, ką aš noriu to treku parašyti, dėl ko aš ten tai prašau, kas yra Zaraza Records, kas yra tas ir taip toliau. Ir aš visą tą dalyką surašęs išsintėmės hebrai, žinai, kad jie, žinai, paskaitytų, a, okei, okay, nu, aišku, apie ką o tai tiesiogiai bendravai su Onyxais? Ne, mes bendravom, vėliau, tik tai jau su Fredro Staru, žinai, konkrečiau rašymės, kad vo, dėl gabalo, jau kada jis atsiuntė savo part. Pradžiui mes per vadybininką siuntėm, išsiuntėm, ir mes dar taip netikėjom, išsiuntėm, žinai, ir laukėm, nu, ką hebra, žinai, pasakys. Ir vėliau, kada Fredro atsiuntė savo partą, ir mes klausom, and wait, Lithuania, eik tu nafik, ir vėliau, o this is dope, ir jau tada, jau, žinai, parė, žinai, su hebra bendravimas. Nu, tada įrašymės jau gabalo, okei, okay, reikia klipo. Na, žodžiu, ir tada dar klipo, dar 3 mėnesius, nes hebra sako, nu jo, mes nusifilmuosim, bet mes atskirai nevarysim filmuoti, sorry, tipo, nu, sako, kada mes filmuosim savo klipą, mes galim išeiti, žinai, lauką ir jums nufilmuoti, žinai, kažką, mes davai, tai vieną filmavo savo klipą. Nu, vienas iš paskutinių vačių metų. Ir tai jie tiesiog sako, okei, okay, mes išlendam, išlindo prie namo kampo, žinai, nusifilmavo. Atsinčia, žiūrim, blemba, Fredro ofigenai, žinai, surepavės tikis nepataiko, žinai, į kas antrą žodį tik. Jo, hebrytė, čia kažkaip tai gali dar nusifilmuoti, žinai, nes neturim iš ko lipdyti jūsų partų, žinai. Okei, okay, lauki dar, kada mes filmuosim, dar po 2 mėnesių. Dar filmavo ir jau tada mes, žinai, atskirai ten su Black Magic'ai susifilmavom, stengiamės labai, kad padaryt kietai. Padarėm tą jau demkę, žinai, išsintėm hebrai. Hebra sako, ofigenai. Sako, ofigenai, atrodo, viskas kulti patvirtinam, leiskit, žinai, ir viso. Darom. Tai va, tai taip trumpa ilgo darbo istorija. Ir aš jau sakau, nu, turėjo būti apiškė dar vasarą šitą, kur išleidžiu, žinai. Turėjo albumas irgi būti anksčiau, bet labai daug laiko surėjo. Ne tik tai, kad karantinas buvo, žinai, buvo nepasiekim. Nu, daug dalykų negalėjom daryti. Bet ir va čia energijos ir laiko suėdi ir tu tokiu nežinojimo, nerimo, žinai, kaip čia hebra, kaip kas, nes ten, nes tada dar toliau bendravom ir su Onyxis, ir su Onyxu ten šitos Spotify'us hebra, kuri ten valdo irgi, kad įdėk, neįdėk. Nu, žodžiu, tas rašo, rašyk tam. Darbas su didesnė žvaigždė reikalauja daugiau darbo. Žinok, jie tiek paprasti, kas vat buvo faina, kad, nu, aš galvau, kad ten, o kai tau rašo, žinai, Fredo, oh, man, ten, ofigenai, viskas cool, kietai užrepuota, žinai, va, mano gaudik, mano partą, žinai, ir tu toks, bet, tipo, kaip čia, žinai, taip, okei, žinai, vėliau, nu, faktas, kad dabar laukiam, kol išsispręs pandemija, žinai,
Julikas bandysim organizuoti konsolę Lietuva, Latvija, Estija, žinai, Katoniksai, tai vat kada atvažiuos Honiksai, tai bus didžiausia bomba, kada galėsiu ant scenos surepuoti vat šitą gabalą kažkur tai loftai, žinai, su jais. Tai vat čia bus dar kitas dalykas, tai vat laukim, kol pagerės laikai. Na taip, ir turbūt ta pandemija ir tavo atlikėjo karjerai labai smarkiai pakenkė, nes koncertų turbūt negalėjo... Daug praskrido per tą laikotarpį. Jo, tai praskrido, ypatingai pati pradžia buvo tokia labai, nu, nervuojanti, žinai, nes... Nežinomybė. Visiška nežinomybė ir atsišaukė tiek Londono koncas, tiek Norvegijos koncas, žinai, kas turėjo būti. Tai buvo tikrai, taip, buvo, kad tik, žinai, vat visą šuolį, žinai. Nu, tai okei, gerai, per karantiną mes dar Arktiką išleidom, žinai. Ir tada dar liūdniau, nes Arktiką mes rašiau, aš kaip priko žinai, tipo, rašvai, nu atvarysim, padarysim tokią, žinai, linksmą kažkokį treką, ir kada jisai iššovė ir mes toks, fuck, tai dabar būtume važiavę, žinai, klubus patusinę, žinai, sugruoja, tai bet tas tarpų karantinio laikotarpis tik tai, koncertinis. Bet faina tame, kad, žinai, filmavimų buvo. Buvo filmavimų, tai mano tas šau, žinai, šau, kaip pasakyti, verslo atšakainai toliau jie, tik ne su muzikos, su filmavimais daugiau. Tai... Kalbant apie tuos filmavimus, kažkada pakeliui, be dainuojant, be koncertuojant, atsirado televizijoje darbas serialuose, teisingai filmuojasi šiek tiek. Jo, atsirado, čia žinai, irgi prieš kokius 9 gal metus, iš tikrųjų, Actor Agency kažkada užsiregistravau, nes irgi man visada įdomu buvo matyti ne tik tai muziką, bet ir ten filmai, serialai, reklamos kažkokias, tai nusifilmuojau per Actor Agency reklamui vienoj, vėliau kitoj, trečioj, tada ateikiai ten užsienio filmą pastovės bus apsauginis, ten ateik pastovėsi ten šone, ateik užlaušę ranką kažkam ir taip toliau. Nu vėlgi, sportas visur padėjo sportas. Nu, čia vienareikšmiškai nebūtų raumenų pas mane, niekas mano muzikos turbūt nebūtų iš karto suklausęs. Niekas manęs nepakviestų filmuoti, žinai, nes, nu, tipo aktorinio talento iš kur tau, žinai, turėsi. Tave vis tiek atkreipė dėmesio dėl išvaizdos. Ir po biškį, tada daugiau. O, tu kačiokas, ai, dar pašinėkia, tai tekstą išmoksti. O, blemba, geras, tai davai, žinai, mes tave į šitą serialą paimsim į kitą, ten epizodinėse lietuviškose serialuose, vėliau ten prieš kokius 5-6 metus, 5 kokius, gal neto brūto, sako, o, ateik su blekaičiu pavaidinsi 2 durnelius, žinai, visam sezone. O šį pratęs būdavo tekstų, tipo, nesimokyti, nes dažniausiai tau duodo vieną sakinį. O atvarau aikštelę, ištraukė, žinai, scenarijų. Tai va, tavo scena ir žiūri su baukutėm ant scenų, aš ten bazarinu per 2 puslapį, žinai, su ją. Ir jau yra reikalų atsimint. Sako, okei, davai, aš bandyt, žinai, aš nežinau, kaip mokytis tos tekstus, aš tipo kal čia ar ką daryt, žinai, nes ten repo man automatiškai įsirašo į smegenis kažkaip. Ir Martinaitis aktorius ten vaidino praną tokį, sako, vytai, nesiparink. Ir, nu, aš jam iki šiol esu žiauriai dėkingas ir man, nu, ant tiek šiltas aktorius, kuris... pagal idėją turėtų sakyti, ką iš, žinai, lopai atėjo, žinai, naunėjimai kažkokie vaikai nebaigė aktorinį, jums čia duoda vaidmenis, kol kiti baigė akademiją, eina ten belekur, žinai. Arba neina, aš vis niekur nekviečiau jūs čia. O jis man gražiai, va, žiūrėk, vietai, net bandyk iškalt, atsimink, klausyk, ką aš tu sakau, ką turi pasakyti, biški savai žodžiais pasakysi, bet da. Ir jis kažkaip mane ant smūgio taip išmokė, kaip išmokta tekstą ir aš žiūriu, o išėjo, hebra, žiūriu, moki tekstą išmokti, tai davai tave, čia vat pasifilmuosi, tada vėl kažkur epizodė, žinai, ten buvo visas sezonas, ten čia ateisi, čia, toliau atsirado rimti reikalai, po rimtų reikalų, taip toliau, tai kiti projektai, tada užsienio atsirado praeitais metais švedų, žinai, mes, kur rusiškai aš kažkaip seriale kartu stojom vieną akimirką, esu nusfilmavęs, teisingai. Gali būti, aš neatsimenu. Aš buvau teisėjas narvo, ir tada vieną vargšą aktorių mūšė ir aš jį gydžiau, atsimeni? Dabar, keiščiausias dalykas, mano kažkoks pažįstamas sako, Džiugas Eurusaitis filmuoja serialą, Alfredai, ar galėtum atvykti pabūti teisėjas? Sakau, nu be problemų, sakau, tik aš sakau, dabar su marškiniais, maikutė kokią turit, nes ten vat, paskutinį minutę atvažiuoti reikėjo. Sako, gerai, atvažiuoju, nu, kažkokia per mažo maikutė man duoda, bet užsidedu kažkokiu būdu. Ne, nu, tu užsikačialinės normaliai, tai dėl to. Oi, ir
Ir žiūriu, pirmą, jie aptarinėja tas kovinės scenas, paskutinė paskutinė minutė. Vat vienas vaikinukas ten aktorius pagrindinis buvo, kiti du buvo sportininkai. Buvo Justas, tada dar vieno neatsimenu, yra Raikas buvo. Raikas, kitas vaikinukas MMA kovojo šiek tiek, stambistas. Gali būti, aš dabar neatsimenu iš veido net. Ir tas vyrukas, kuris pagrindinis aktorius, nu, matosi, kad jisai jis neturi supratimo žalio apie tai, kaip reikia išvengti smūgį, kaip nuėti. Ir jam tiesiog vieto, čia yra nerimas, čia nerimas smūgį. Jis turi, bet jisai karatistas. Bet matyt, kažkoks taškinis karatistas. Gali būti, ne, šiaip... Nes jam daro šo tiesiog... Taip, nueik nuo šonio smūgio. Jis nueidinėja nuo šonio smūgio. Ir jis nenueina nuo šonio smūgio. Tiesiai žandą. Aš tau priminsiu, žinai, koks jis buvo. Ten net smūgis ne šoninis buvo, iš alkūnės apsisukimo. Alkūnės apsisukimo buvo. Ir jis turėjo išvengti. Jis turėjo išvengti, nes jis raikė. Nes Justas, jo, jisai keratistas ir jisai juda, žinai, normaliai. Viskas ten atsimena irgi, kaip žinai, ten pasilengt kur ką. Bet, vat, kaip tu sakai, jokio... Dabar aš, vat, šiuo metu, vakar paskutinio pamaina, buvo... filmavausi švedų serialį apie boksininkę. Mhm. Tai ten profesionalės boksininkės, ten aktorė turi dublerę, Vaidą, neatsimenu pavardės boksininkę. Panevežėtė? Taip. Tai Vaida Masiokaitė, man atrodo. Turbūt, tai jinai buvo dublerė švedų aktorės, tai ten, žinai, ten pro. Mhm. Ten jie atstato kovą, stovi švedai du, tada Evaldas Petrauskis irgi konsultuoja, aiškina, kaip judėt, kaip stot, ten filmuoja po keli smūgių, žinai, ir taip toliau. O lietuviai, tai aiškia, taigi tipo, bet esmė tame, kad man atrodo, tą kadrą, net situacija tokia, kad jie kažkaip, aš nors vaidinau tą ringo teisėją, sako, Alfredai, išėk nešė, kad geriau nusifilmuoti, aš išinu ir aš tik girdžiu, pokšt, ir girdisi, kas moka gaivin žmogų, džiugas pasimetęs, Alfredai, tu moki, aš atbėgu, žiūriu, pagrindinis aktorius guli, kraujas teka, hebro koldūnų šaltukas turi smakrą, ten ir haitelį kažką, tai štangas surudėjusi prie veido. Taip. Ir tada kitas moment, ir jau taip, šitą sceną kažkaip defilmavo su tuo žmogum, ir tada pertrauką dajam laiko atsigauti, šiek tiek atsigavo tos aktorius, ir tada jį pastatė prieš Marekas vardas. Jo. Marekas yra simbistas. Jeigu Marekui lieptų daryti metimą, aš nebijoju, kad jis kontroliuojančiai sugebėtų atlikti metimą. Jam liepia spirti koją į pilvą. Pasitikslumas biški off to spirio į pilvą ir jisai kala tiesų spirio į galvą. Dar kas aktorius. Ir filmą pagrindinis aktorius savo jau atėjęs su Rūšionai. Jo, Marakas atsiminiau. Tenai sako, o jis toks iš inercijos ir tiesiai barzdai. Ir čia per vieną filmavimą per valandos laikotarpį. Jokingiausia, kad tas, vat, kur Araikas sukosi iš alkūnės, žinai, tai čia buvo pirmoji scena, nu, kad suprast, taip. Filmuoja, tipo, mol atskiras dienas, čia vieną dieną buvo kova, čia kitą dieną, ir pati pirmą sceną, čia, tipo, vos ne paskutinė kova, ir jam prakerta skruostikaulį ir toks guzas, vat, hebra, vat, toks guzas, kaip nykščio nagas išlindęs ir prakirstas, kurio užmaskuot neina, nes guzas ten iš alkūnės žiebė, tai užklevojam tada kažkokį pleistrą. Aš užklevau pleistrą. Užklevai ir toks šūdas, blėt, kai žandas išlindęs. Tai tas scenas visas defilmavo kitų kampų. O tu nematei, kaip gavosi. Ten tipo kitų kampų, bet vis tiek sukas ir matėsi, kad ten kūpelis toksai. Ten žiauriai. Jo, aš tada už tvaros kaip tik stovėjau ir tipo op. Jūs tai lenkis, o jūs to stovė, Raikas sukasi, bam, tiesi alkūnį į skrostikų. Marekas frontkiką, turėjo į pilvą, į smakrą. Šitą buvo užmiršęs, kai jis iššovė jam. Jo, čia buvo smagu. Čia buvo žiauriai smagu. Ko serialas tam buvo? Rimti reikalai, pirmas sezonas. Čia buvo rimti reikalai, pirmas sezonas, ten vienas iš paskutinių serijų, aš man atrodo, ten hebra gali rasti mediatekui, tai LNK Go, ar kur ten bus pirmo sezono, turbūt paskutinė ir prieš paskutinę seriją. Galit pažiūrėti, kur ten matosi toks išlindimas. O dar filmuojamas tas serialas? Filmuojamas, ten kiek 3 ar 4 sezonų buvo atsifilmavom. Dabar aš filmuojuosi jau pasmerktų prakeiktuose. Bet yra labai, labai panašaus stilistikos, ne? Tai labai, rimti reikalai biški daugiau komedijos.
Biški čia daug... kur Džiugas režisuo. Jo, biški daugiau jumoro tokio. Nu, kriminalinis ir toks su ironija, žinai, su bairiais daugiau. O prakeikti jau toks jau rimtesnis. Jau toks... Tai mažiau bairio. Bet klausyk, Vytai, abiejose tose serialuose filmuojasi labai vos net tie patys aktoriai, ne? Iš vienos vietos į kitą truputėlę. Jau dabar, žinai, kaip buvo, pradžiui vadinosi pasmerkti ten kelias, vėliau ten, ir vėliau jau prakeikti, man atrodo, dabar vadinasi, dabar ketvirtas sezonas, tai pirmuose vaidino ten tas pats Justas, kur gavo. Ir ten, ir ten. Ir ten, ir kažkaip buvo ar pauzė, ar kas ten buvo, nes aš irgi pasifilmavęs ten epizoduose, buvau keliose pasmerktuose, vėliau kažkur kitur, ir tada, kai jau pradėjo rimti reikalai atsirado, tada pradėjo kviesti visus aktorius, žinai, Hebra kviesti iš to serialo, tai ten perėjo labai daug LNK ir jie jau nebegrįžo. Nebegrįžo į triuškę. Ai, tai čia vienas serialų yra TV3, kitas yra LNK. Jo. Ir kadangi nauja kontora buvo, tai Hebra, nu, perėjo į naują serialą, nu, nes turbūt pavargė buvo nuo to. Tai nuo to pirmo ir kitokis. Ai, scenaristas perėjo, man atrodo, kažkaip taip ten buvo. Nu ir va, ir dėl to jie panašus, o kaip, nu, pas musgi, ką mėgsta Hebra, kriminalą, tai ir telpo pasaulį ir vienas ir kitas serialas. Tai va, tai dėl to taip asociuojasi, kad aktoriai bėgio, nors dabar va, šitam sezone, va, kur prakeiktuosi filmuojasi, tarp kitko ir Maslabojevas tenais filmuojasi dabar, tai jau nuo praeito sezonam, tai va, tai aš pasirinkau dabar tą serialą, nes ten daugiau tiesiog, daugiau vaidmens siūlo. Tiesiog labai daug. O, čia tave trys. Jo. Daugiau vaidmens siūlo, tai todėl aš dabar tenais. Okei. Okay. Tai gal grįžkim iš vis į pat pradžią. Gimiau, kada pradėjai sportuoti, kai šitą sunkaus svorio kilnojimo sportą? Sunkaus svorio kilnojimo sportą. Jo, kačialkė. Pirmą kartą nuėjau 14 kokių metų, bet jau taip rimčiau pradėjau 15. Turiu mintį rimčiau, kad jau nuėdavau bent jau 3 kartus į savaitę. Mhm. Nes 14, tai žinai, ateini, pabandai, pakiloja ir grįžti į rajoną, biški išskėtęs nugarą, kad nu, kačiokas jau, taip. Tai grinai pradėjau sportuot tam, kad būt krūtesnis. Grinai, todėl. Banalus taip, toks tikslas. Nu, taip, nu, tai ką čia mes, žinai, čia kas gal kompleksų turi, gali sakyt, žinai, ne, aš atėjau, nes labai ten man dvasiai reikėjo, ar ten sveikatai, nu, kokie sveikatai 14-15 metų, tu ten nieko nesupranti, tu nori užsikačialinti, būt kietesnis rajone, kad krūčiau alų gert. Tai aš atsimenu, iš tų laikų toks amžinatilsi draugas buvo, Jarka vardu, mes eidavom vasarą į kačialką, turėjom raktus nuo naujininkų mokyklos kačialkos, kur Hebra vieni gerdavo alų, kiti kačialindavosi. Kur viksoras. Kur bokso klubas, tai tenais per bokso klubą pereina ir kačialkį, ir atsimenu, mano bičiulis, jo klička Katutis buvo, nu, pravardė. Ir aš kačialinuosiu, o jis su bamboliu stovi prie veidrodžio ir geria ir žiūri į veidrodį. Ir sakau, Katuti, ką ten darai, žiūri, kaip bicas atrodo, kelų geriai atsiska. Jo. Na, tai, supranti, buvo pas mūsų toks mentalitetas, žinai, ir toks tikslas sporto. Vėliau jau, kada, žinai, jau daugiau kačialintis pradėjau, ten dar pradžioje eidavau, išspaudžiau 7 kg štangą, einu pas Hebra pakačialkas, sakau, Hebra, davai, atšvenčiam, nuperku bambalį birbiro ir mes geriam ir džiaugiamės, tipo rezultatą. Ir tai buvo, jo, tai buvo labai faina, žinai, pasidžiaugti. Ir kažkaip po biškį, jau rimčiau, tada žiūri, blemba, gal jau reikia ir cigarečių nerūkyti, žinai, biški geriau sporto rezultatai. Rūkydavai. Jo, rūkydavau. Tai... Nuo kelių metų. 13-14, kažkur, 13-14. Gerai, tikrai 13, pirmą kartą mes iššovėm alaus, dar iš gražaus servizo pas draugą namuose. Buvo 7.30, man atrodo, nu vėliau įsipylėm į stiklinę, žinai, jį iššovėm. Tada prasidėjo ten vilko, kobros, visus tos gerosis. Jau ryklio... Žvejo kokio? Ne, žvejo, ne, ryklio dar buvo, bet ryklio, kur 9,5 jau spirituotas buvo, jau neskanus. Taip, 8 buvo pats gazas, nes žiguliniai gerdavo lochai myžalą tą. Tai va, ir taip labiravau tarp to degradavimo, žinai, ir kačialkas. Ir žinai, tada, nu, rajone kietesnis, dar kriaušė pamušė, tai va, šiekėtų, žinai, biški pakačialinė ir taip toliau. Nu, ir
ir po biškį išstumė kačialką tą visą tokį rajoninį pijokizmą, aš taip pasakyčiau, ten, žinai, netapau iškart abstinentų ten kažkokiu visišku, bet jau ne kas antrą dieną gerdavo ten bent jau penktanį, šeštanį tik tai, nes tai būdavo, žinai, kada yra šaiba, tada perki. Žiaur, bet, nu, ką padarysi. Faina buvo. Nes, nu, bendravau, kaip ir sakiau, žinai, ten draugai, kurie ten asocialių tokių šeimų labiau, kur ten tėvai nežiūrėjo, nu, ten, o mes augom su broliu tik tai su mama, mama augino, nu, tai mama dirba, stengiasi, mus ten auklė gerai, bet išeini į kiemą tenais hebra auklė kitaip, žinai. Na, taip negali prižiūrėti. Nu, visą, jo, tai ką mes tūsindavom rusyse, tai aš neįsivaizduoju, kai aš ten savo vaikui ten neįsivaizduoju, jeigu taip grįžti 14 metų, nu, įsivaizduok, va, tokioj patalpoj, kai mes va dabar, tai būdavo rusys, devinaukščio rusys, arba vėliau, kai jau prišiukšlindavom, tai devinaukščio padėstas būdavo, arba devintas, arba penktas aukštas, ir sėdi 12 čiuvų, kurie rūko cigaretės, alų geria ir valgo siemkas. Ir visi paaugliai. Nu jo, visi ten, aš daugiausiai tūsindavau, kas ten kokiais 3 metais vyresnė, žinai, būdavo už mane. Būdavo ir keli bendramžiai, bet visi biški vyresni. Ir tu patalpoj šiaip parūkytum, tu prasmirštum, o kai 12 pacanų rūko, tu grįžti, tu visas mirdi, visas cizom. Ir kažkas mirda cigarėm, taip prie kiosko senis rūkė, mes stovėjom, žinai, nu, taip, o ten realiai ant tiek įsigėrė būdavo viskas. Tai va, tai taip tūsinom ir kažkaip aš vėliau pamačiau, kad, žinai, atradau Pumping Iron filmą su Švarcu, tada pamačiau, kai štatuose kačiokai sportuoja ir kokia jų bendruomenė yra ir aš žiūriu, blemba, ar mano čia bendruomenė padėsdė, žinai, ir padvalė tūsina, ar va tie, kur, žinai, gražiuose salėse, nu, tuo metu gražiuose, žinai. Nu, ir pasirinkiau labiau sportą, po biškėti tolų, pradėjau mažiau gerti, tada hebra, blemba, ką tu vytai, kaip čia negeri, žinai. Nu, ir aš tada daugiau salį, tada ir mokytis geriau pradėjau, žinai, mokyklai, kad neišmestų. Galvau, turbūt, kad tai gaunasi nuo kompanijos tokios atsiskyrus. Jo. Ir tada jau žiūriu, reikia stot mokytis į kolegiją, vis kažką tada, žinai, kas įdomu reklamos vadybą ir taip toliau. Ir kažkaip atsitraukiau nuo to jau visiško, žinai, ne tai, kad to, visi romantizuoja tą gatvės gyvenimą, jis žiauriai neromantiškas iš tikrųjų, kaip realiai. Kada vat, jau praėjo ten daug metų, kada iš mano ten tų draugų išmirė, žinai, nuo kepinų cirozės, nuo narkomanijos, nuo ten kas į užsienį pabėgo, tada, kada sienas atsidarė, tie vat išgyveno. Nu, va taip grubiai. Kas rajone, liko, tai kas Lietuvoje arba rajone, ne. Kas išvažiavo. Tiem normaliai. Na taip, ir aš įsivaizduočiau, tų problemų turbūt šiais laikais jau mažiau turbūt yra ties. Žinai, kas dabar yra? Su tais 90-ųjų metų paugliais. Nu, mano jau tokie 2000-ųjų, aš 87-ųjų gimimo, tai ten 96-ais, aš kai repą pradėjau klausyti, man ten 9 metai buvo, žinai, aš ten su dviračiu važinėdavau ir klausydavau, žinai, ten Žas, Užas, ta kasėtis, vėliau Cypress Hill, visokiausio House of Pain, to sunkesnio repo. Ir jau ant 2000-ųjų, ir žinai, dabar didesnė bėda, aš manau, yra narkomanija. Dabar jaunimo pavojingiausia. Nu, tu galbūt to jaunimo matai daugiau, negu aš. Nu, aš jau toks pagyvenęs, žinai, jo, nu, matai, tu daugiau vis tiek sporto, grinai, vat sporte ir pas tave ateina, jau rečiau pizdabolai atsiprašant, žinai, o ten į konsus, ar ten fotkintis, ar dar kažko, tai, arba tu bendrauji, žinai, su kitom grupėm, kurių fanai iš vis, va, tokie, žinai, teenageriai. Yra žiaur, ir man baisu, aš kai mačiau, kas mane apsaugojo nuo narkatos, tai vienas kažkoks baraiga. Aš vieną kartą per gyvenimą žolę rūkęs esu tik tai, bet mes norėjom nusipirkti heroiną su draugeliu, kuris vėliau yra narkomanas, nu tapo narkomanas. Jis norėjo nusipirkti heroiną. Jo, mums buvo 14-15 metų, mes gerdavo malų ir visas rajonas hera varė ir mes taip sunžaikė tokiu, sakau, kokieros reikia pasimti. Bet jūs turėjot supratimą, kad tai... Nu, ne, dabar, niekas, nieko. O kas tu turėjo? Nu, nes jo pusbrolis rūkė ant folgis užsidės. Ir mes taip blemba, reikia heros nusipirti. Ir tai yra mirtis iš esmės. 100%. Vieną kartą pabandys tau žop. Ir, nu, tipo, davai, pasiemam. Ir jis ten mokyklai paskušai baraigą, tipo, okei, okay, sako, jo, gali duot. Bet, sako, žinai, nu, pamokysiu, kaip vartot heroiną. Tu, vat, kada rūkai tą heroiną, tu negali gert alaus. Tipo, ar alkoholio štai. Ir tas, ai, ne, palauk, pasitarsiu. Jis su manim tarsiu. Jo, sakė, bet gerą rūkyti pagert negalima. Eik tu, nafik, tai tada ne, neperkam, tada nu, nahui, nebuhalint.
Tai realiai alkoholis išgelbė mane nuo narkomanijos, jeigu taip žiūrėt. Aš šiaip bet... nebegeriu alkoholio. Ten labai retais atvejais paragauju ten stopkę, žinai. Bet tai kiek tu metų tada buvo? 14 kokių. Ir... Tai man, mano tuometiniai draugai, vat... Ir jie sėdėjo ant heroino tuometų draugai savo. Kai kurie. Kai kurie. Tada jau mes pradėjom atsiskirinėti, žinai, kada buvom ten nuo ten 8 metų ten ir ten 12-13 mes ten alaus, o kiti pradėjo ratus, žinai, ryt, žolę rūkyt, o mes dar taip, aš kokiu 15 tik tai žolę, žinai, parūkiu, man žiauriai nepatiko. Ir tada jau, bet žinai, kame pliusas buvo, kad mano brolis vyresnis 6 metais ir jo visi draugai, kurie prasitorčino iki jėrus ir mes žvengdom iš tų narkotų, žinai, visalina rajonė, ten perlipiniai per jos įsgulinčių, žinai, ir taip toliau, ten prie stotelės visur. Bet naujininkose būdavo tokių vaizdų daug. Ištisai, tai normalu buvo. Prie Maksimos, kurie ten visalina figūras visokias daro, tai buvo visiškai normalu. Bet mes tada, žinai, ir žiūrėjom ir kad, narkata, žinai, niuchai. Bet kažkodėl vis tiek norėjom parūkyti heroino, nes jo pusbrolį, žinai, rūkė. Tada, grįžtant prie mano draugų, kurie, žinai, pradėjo negerti, bet paragavo ten ratų, paragavo amfą, žinai, ir taip toliau, ir kaip jie atsisėsdavo ant heroino. Ir mano draugelis, amžinatilsi Agurkas, toks jisai mums ir paskudavo, gal tas atgrasė dar. Mes jau sėdėdom gerdom, jis visas adanathodinas, sako, hebra, nebandykit, nes čia yra pipėts. Tai jisai varydavo tūsint, ten buvo kažkoks, neatsimenu, klubas Vilniuje, kurį leisdavo nepilnamečius, Zetas ar koks ten, žinai. Ir jie ratus rydavo ir amfą niuchindavo, ir ryte grįžę negalėdavo užmėgti, tai atsirado hebras, kur sako, tai gyra išeitis, ryte hieros parūkot ir apsiraminat, praeina tas, hiperaktyvumas ir tada gali ramiai, žinai, savo, ir ką, jisai toliau sako, blemba, kad hiera taip priot, kad nafik tada iš vakaro man amfą ir ratus ryt, nes aš galiu hieros parūkyt ir viskas, ir neit netik lūpą. O vėliau per brangų rūkyti, tai davai į vieną. Nu, tai į vieną pats bijau draugelį suleidžiu. Nu, ir, tai, va, ir taip degradavo ir sakau, tas tokia plana linija, kai tu pamatai, žinai, a, čia jau viso. O vėliau, aišku, atsirado tų draugų, kurie jau po visko, kai jau viską matėm, ką daro narkata, dar sugalvoja tetre, žinai, būdami parūkyti heroino, nes romantiškai, nes rusų rokeriai dainuoja heroin ir viso. Nu ir žodžiu, baisus dalykas. Tai, ne, čia visiškai tragedija. Tai va, visiškai tai ir aš matau tą pačią tendenciją dabar su, žinai, su hebra, kurie ten normaliai padaužo žolės, o vėliau paranoja, pergyvena tada pasiema ksanaksiuką, žinai, parie ksanakso vakare, o blemba atpalaidavo, bet sako, taigi nusipirkau be recept, tai man reikia ne vieną tabletę, o 5, žinai, šaut. Ir taip, ir tada sėda oksanaksas, jis kaip opioidas, irgi veikia, žinai, tu zavisalininui. Ir dabar jaunimą, žinai, savo nervus ramina, ne sportu, žinai, kai mes raminom, kai nervuojasi, tvarai gerai pasikačialini, tada tau ir mintis visus iškačialini. Tai va, tai matau tos pačios bėdas, bet čia mes jau taip liūdnai nuėjom, žinai. Aha. Nu, taip, nebent tu nori dar liūdnai, galim pakalbėti. Ne, tiesiog, bet aš matai... Tiesiog, kokio amžiaus tu tą jaunimą matai, kuris linkęs ties tais dalykais? Man tiesiog įdomu. Nuo 14 iki 25 metų. Deja, tragedija. Čia yra baisus dalykas. Čia yra baisus dalykas. Aš manau... Tam turbūt nepakankamai dėmesio skiriame. Dėmesio faktas. Dar plus, pas mane yra labai nemažai draugų buvusių narkomanų. Su kuriais mes, kadangi mano muzika tokia, žinai, kuri ten rajonas, patsanai, bet atsiliepiu negatyvę apie narkotikus, dažnai dainuos arba tiesiog įkvepiu ten kažko siekti, nepasiduoti ir taip toliau, ir aš labai dažnai sutinku, arba pas mane ateina, arba tiesiog kažkur susitinkam su žmonėm, kurie buvo narkomanai, sako, vytai, tavo muzonas man padeda, aš, žinai, atsistovau ant kojų, man padeda pajaus save, įkvėpti pozityvo naujam gyvenimui ir taip toliau, ir dėl to mano aplinkoje ten labai daug reabilitacijos centrų hebro, žinai, ir mes su jais bendravom. Ir dar jų istorijų prisiklausi ir tipo, wow. Ir jie dėmesį pakankamai skiria, tiek alfaranai, tiek viską, žinai, daro hebra. Bet jaunimas pats, nemastų. Jie, žinai, kaip tik tokia, 15 sekundžių tik tai mato. Jie į ateitį net negalvoja, žinai, ir mes negalvojom. Bet, žinai, alkoholis yra toks dalykas, kur yra labai baisus dalykas, bet ant jo atsisėsti yra labai sudėtinga. Tikrai sudėtingiau nei narkotikų, nes dėl to ir yra narkotikų. Mm. Nu,
Ir aš manau, dar jaunimui įstatymas tas, kad prekiaut nuo 20 metų pakišo tikrai koją. Tikrai, nes anksčiau aštuonilikinis laukia, kad nueisi baro, nu ką jis išgers ten 2-3 alaus pavems ir grįž namo, žinai. O kada tau 18, jau tu kaip ir laisvas nuo tėvų išeit kažkur patūsint, bet tau dar alkoholio neparduoda 2 metus, o baraigos yra ant kiekvieno kampo, nu tai ką, davai parūkom, davai ratuką, davai ksaniuko, davai lyno kažkokį užsipilam, žinai, nu, lino. Nu ten nuo kosulio toks, žinai, šūdas, kur amerikiečių reperiai irgi klipasi, žinai, pilai spraitą, toks purpurinis, žinai, gerimukas ir vėliau irgi svaigsta, žinai, nuo jo. Ir jaunimėlis, žinai, šauna tą, romantizuoja tą visą, nes irgi muzikoje tą pamato. Ir tu to matai daug? Jo, labai daug, labai daug, labai daug. Ir man kartai, žinai, liūna ir aš galvoju, aišku, aš ne visada būdavau teisus, kaip ir tarp draugų, aš galvoju, leidai, sakau, seni, tu nereiktų ratų, nes tau žopa bus, tu prasitorčinsi, kaip va tas, kaip tas, kaip tas. Ir buvo tikrai nemažai šimčių, kurie tiesiog atėjus laiką, ai, sako, nusibodo man vartoti, žinai, tos ratus. Na. Tai buvo tokių išimčių, bet jų ne super daug. Tai va. Na, aš bet kuriuo atveju žvelgiu į bet kokius narkotikus kaip į visišką blogį. Ta prasme, negalima jokių būdų jų bandyti, negalima jokių būdų... Tai yra kelias į pražutį. Kelias į pražutį, žinai, ten sakau, čia labai irgi dar pagal žmogų, žinai, ten mano draugų tarpį irgi tenais yra hebra nemažai, kurie parūko žalė, žinai, bet jie ten rūko labai daug metų ir vat jiems to užtenk. Bet yra labai daug žmonių, kurie pradėjo ir nusprendė, kad jiems dar reikia pabandyti dar toliau. Labai individualu, bet aš patarčiu taip. Jeigu nori pabandyti, geriau palauk, kai suaugs, kada smegenys susiformuos. Tai bent jau 25 metų kokiu nori, žinai. Jeigu nori pabandyti, ne, tikrai ne paaugliui, nes paaugliui ir taip ten smegenys veikia va taip. Va tai vieną dieną tu vieną nori, kitą kitų ir patarčiau neskaudinti tėvų, nes tėvams vaikai yra patys svarbiausi ir tai tikrai skaudus dalykas, žinai, matyt, kaip svaiginas. Ir iš vis, svaigintis, nežinau, nu... Kokia iš to būtent, kokia iš to nauda, sen, geriau ateik va, pas Alfredą į treniruoti ir kaip pasvaigins smūgių į žandikulį. Niekas nesvaigins, bet... Bet aš ką, atėjęs į sporto salę, tu gi nori būti žvalus, geras, žinai, op. Nori kažką rezultato siekti. Rezultato. O jeigu tu nori apsvaigt, nu tai tas pats, kas apsvaig, nu tai dėks į sieną su galva arba iš kumščiai žandikulį apsvaigimas. Bet geriau būtų toj realybėj. Toj realybėj yra figiena, žinai, ir atraskit, kad šitoj realybėj yra gera. Aš atradau sportę gerą. Ir sportas mane nuvedė visur. Visur. Kur aš dabar esu? Visur tik tai sporto dėka. Aišku, veiklumo, bet ir sport. Lengviau, man atidarė duris. Kaip ir kalbėjom pradžiai. Tai mūsų klubas dėl mano formos, dėl raumenų, mane, o, geras, čia kačiokas ripuoja. Gal nebūtų išklausę gabalo, žinai, iki galo, nes būtų nepatikę, žinai. Bet jie dėl kačiok. Pakvietė į reklamą filmuotis, reikėjo, kad vaikščiotų banditas užsikačelinę, žinai. Ai, va, jį. Nu ir grinai. Arba dabar ten, ne, Actor Agency pas mane užrašyta, moka tenais anglų, rusų kalbą, ten ta, ir užrašyta. Gali material arts. Kad gali ir paboksuot, kad ne visai iš tų paskačiokas, jo, nu martial arts, taip, ten material, žodžio, nu, tu daugiau žodžio, tu man visada žavė pas Alfredą ir tas dalykas, kad jis atsimena visas pavardes, o aš vardu neatsimenu nieką, tai man tačiau taip atrodo. Ne, bet, nu, reiškia, ruošiesi, bet ir šiaip smegenys gerai veikia. Tai va, ir tu... vat kečianis, tada reikia pajudėti, žinai, tam, kad jeigu reikės druk kadre, kam nors duoti snukį, žinai, pavaizduot, kad ranka skrietų teisiklingai ir tu netyčia neužklydytum, žinai. Ir Vyta, šiaip kalbant apie tavo dainas ir apart to kultūrizmo sporto, tu visą laiką kažkaip pašonė su tojim keliauja tas kovinis sportas subtelė, tu ir bušido, jį tam sudainavai teisingai ir... Ir renginį bandėjai kovinio tai, sporto organizuoti. Ir nebandėme su Valentinu ir padarėm tą, tada, kada Valentinas Muaitai varžybas darydavo, irgi visada prisidėdavau. Visą laiką keli būdavo kovinis sportas visą laiką. Todėl, kad vėlgi, kaip sakiau, kačianis pradėjau ne tam, kad būčiau Mr. Olympia, ne ten kačiokas, o tiesiog, kad būčiau raumeningas ir kietas. O dar kas kieta buvo, tai būdavo pamušt kriaušę kietą, žinai, nes matydavo iki pacanai rusyti
ten 90-aisiais metais, kai vaikai mes prieidavom prie namo rūsio ir žiūrėdavom per langelį, ten nančiakus sukdavo ir spardydavo kriaušę, ir ten savadarbis kažkoks slapkės pasidaręs, tai visada žavu atrodė ir visada filmų prisižiūrėjo žaviai. Na ir paraleliai vis tiek, tu kačialinaisi, žinai, paboksavai kačialinaisi, kažką paspardė kriaušę, nemokšiškai, tada atsirado draugų, kurie būdavo iš to sporto. Ateik, aš tau pamokysiu, tu kai grybas mušytų, žinai. Vienas pamoko vienaip, tada kitas sako, ne, tu dar ranką pakelk. Nu ir tai visą laiką kažkaip pėjo paraleliai. Ir kačialka, jo, man visada labai patinka. Ta prasme, raumenis ir pats darimas, pratimų, jautimas savo kūno, viskas yra figenai. Bet iš kačiokų, kurie bent jau kažkiek paragavę kovinio sporto, tu išgirsti, kad jie sako, wow, aš pajaučiu visai kitaip kūną, nesusikaustysiu, aš šiuo metu sveriu 114-115, bet ašgi nesėdžiu pas tai, žinai, kai būna 9 kilų ir sėdi įsitempi, žinai, visada eina įsitempi, visada nugarą, o atvirkščiai viskas atsipalaiduoja, nes būtent kovinis sportas tau padeda atsipalaiduot, tu negali būti įsitempis. Tai vat man čia irgi kaip tokia terapija, ateini, žinai, pajudėti, treniruoti, tau išsijungia galva. Tu negalvoji apie problemas, apie tą, man grinai, tu galvoji apie užduotį. Ar tai būtų sparingas kažkoks, ar tai būtų atidirbimas smūgio, tu negali atidirbinėti smūgį ir galvoti ten, žinai, blemba, man čia į darbą rytoj reiks ar taip toliau. Ir plus dar tu atpalaiduoji ne tik tai sielas, smegenis, bet ir kūną. Tai ir va tas man visada patiko ir visada žavėjo kovotojų dvasia. Nes kaip ir rajone, žinai. Tu turi atsakyti už savo žodžius, žinai, atsakyti už bazarą. Jeigu tu labai kietas, tai davai įrodyk. Ir man visada, žinai, kovinio sportininko, ypač varžybinį sportininkį, žavė to, kad ant kiek turi turėti stiprią dvasę, kad tu žinodamas, kad ir kitas žiauriai gerai ruošiasi tom varžybom, išeitum su juo pagal tam tikras taisyklės į ringą arba narvą, stebint ten dešimtim, šimtam, tūkstančiam žmonių ir įrodinėtum savo tiesą, būtent va, pagal tam tikras taisyklės, žinodamas, kad tu gali, nu, apsilažalint, grubiai tariant. Ir kada arba tu laimi, arba pralaimi, nesvarbu, dar žaviu visada pagarba, žinai, kada prieina ir hebra, ačiū tau už kovą, šaunuolis, tu įrodi į save, aš įrodžiu, ar ten kažkaip, va, tas bendrumas. Tai man visada tas labai žavėjo koviniam sporte, ko aš labai pasigendu kultūrizme. Kad ateina, ne, čia aš gražiausias, čia aš va, ateisiu, žinai, su trusikais išlipsiu, aš vyras, žinai, ir, nu, tipo, jeigu taip ironizuojant, aš labai myliu kultūrizmą, bet turiu minti išeit su trumpikė man scenos įrodyt, koks aš esu gražus, nu, hebra, būkim sąžininkai, tai nėra žiauriai, tipo, labai kieta vyriška, žinai, turiu minti, kas tai yra vyriška, nevyriška, diskutuotina, bet kaip pozicionuoja, I'm a motherfucking monster, aš esu žudikas. Kokie buvo pagrindiniai du Mr. Olympijoje vyrukai, Kai Grynas, ar ne Kai Grynas? Nu, Kai Grynas, jis ne, visada slinko. Phil Heath'as? Ne. Ne, žinai, kad buvo Kolemanas. Paskutinių metų. Phil Heath'as, tada dabar ir paskutinis. Ir kas buvo konkurentas? Jay Cutler'is turi minti. Jay Cutler'is. Ir, nežinau, prieš kokius 3 metus aš žiūrėjau jų treštokas buvo prieš varžybinis. Ir aš neatsimenu, kas vienas iš žymesnių trenerių, neatsimenu, kuris pakomentavo, išdėjo tą akimirką, žiūrėkit. Mes pas mus treštokas prieš kovo, čia vyrukai paima pykstasi, vaidina, kad nekečia vienas kito ir išeis išsitepia tepalais vienas prieš kitą. taip, išeis ir žinai, aš čia gražu, aš čia dirbau metus daugiau, aš čia tas. Aišku, į kiekvieną sportą... Aišku, darbo daug. Į kiekvieną sportą gali žiūrėti ironiškai. Lygiai taip pat į futbolą. Susirenka hebra ir spardo kamalį, bėgioja pagal kažkokias taisyklės, spardo ir per ten įmuša vieną įvartį per visą spardymą, žinai. Ten krepšiniai irgi bėgioja, muša kamalį, žinai, pagal kažką. Susitarėm, kad mušim mes taip kamalį ir bėgsim ir mesim į šitą lanką. Nu, irgi tik pabrėdas, kaip ir kiekvienas, nu, reikia tik suprasti, nu, savo mėgiamo sporto, kad tai kitam gali atrodyti, nu, durnai ir neįsižiai, žinai, taip. Kaip ten va, kačiokas, ten, žinai, chemijos pririjas, tuščiom smegenim, raumenis išpusti be jėgų. Nu, ne, nu, jie su jėgom, ten, žinai, ten su chemija, be chemijos, nesvarbu, bet jisai padaro tą rezultatą, nu, tu priimk jį apie kiekvieną sportą, žinai, tas vat ir su kovotais, žinai.
Nu, atrodo, gali taikiai gyventi, žinai. Bet ne, eini ir trinkai kriaušia daug metų, trankai lapkės ir valiau varai viens kitam į galvą, žinai, primušt. Kada yra to tarpu, jeigu tu nori, žinai, ten pakemti šautuvai pistolę, karas yra, žinai, nu, kiekvienas pasirenka savo žaidimą. Bet tu turi atrast tai, kas patinka ir suprast, kas nepatinka ir priimt. Tai, nu, tipo, taip, žinai, taip. Kad, tipo, okei, nu, va šitam sporte yra, nu, durna tai, vat man patinka tas, bet man nepatinka tas, arba man patinka šitas, bet tas dalykas komiškai atrodo ir taip toliau. Ir man tas amplaikia kačiokiškumo ir kovos sporto žiauriai patinka. Mm. Tikrai yra ten nemažai kovotojų, kurie ir atrodo gražiai ir kovoja. Ten vienas mano mėgstamiausių tuo metu UFC kovotojų šitas gi. Palauk, tai aš to sakiau. Svoris? Sunkias svoris, kur barzdą prasileja, overimas. Overimas. Taip, kurį aš ir FIBO sutikau parodoj Vokietijoj, buvo toks žlobas atsistoiškais, jau tada netoks prisikačiantus. Jau buvo sados programą. Jau Chimkės, žinai, numažinęs, bet netgi man patiko, kai jisai tada pagal kiko taisyklės dar varydavo, neatsimenu. Kokio, anksčiau, kai dar irgi raumeningas, bet netoks, žinai, zdarovas buvo. Vėliau jau prieš jų visi dar dadėjus tą normalį svorį. Jo, pagrindinis iš tiesų, tas svorio prieaugis ir buvo, kada jisai ką vienas nuėjo. Turbūt, tai va, afigenai, man, žinai, žiauriai patinka ir stilius kovos, ir, nu, ir toks, žinai, užsidegęs. Tas pats Tysonas jaunystė. Beje, kalbant apie Alistarą, jisai grįžta atgal, dabar iš išėjo ir grįžta atgal į kickboksą ir kovos dėl sunkaus svorio čempionato. Glory. Ai, Glory. Jis prieš Ryko Bet dabar kažkai ne. Trauma buvo, nusikėlė jo ten kova, kažkas tai. Aš įsieku Instagram. Labai sunku, kickboksas yra ta sporto šaka, kurios fanų iš tiesų yra sunku būt. Kodėl? Nes nesuprasi, kur sekti rezultatus, nėra tų renginių. Aš matai, ir va, tas toks fanas, kur, žinai, aklai neseku, bet žiūriu Instagram'e, žinai, ten skirtingas lygas, ten yra MMA lygas, ten KFC lyga, Lenkų KSV, žinai, kitas žiūriu, kur lietuviai, pavyzdžiui, kovoja, aš ten pasirašau, nu, pavyzdžiui, va, kovosiu to, aš užeinu į tą lygą, žinai, pofollowinu ir matau, ir aš žiūriu grinai kovas, neseku ten nuo pat pradžių, ten, aišku, ten overimo, tai faktas, kad žiūrėjai, žinai, ten kovų, visų kovų, ten kažkoje samplaikas, arba ten geriausius momentus, ar ten Tysonu, žinai, geriausius, visus nokautų, žinai, ten žiūri, ar visas kovas. Tai va, pavyzdžiui, kad ir Tysonu, žinai, buvo zdarovas, greitas, stiprus ir atrodė fainai. Tai vėl visų pacanų devukas buvo ir kažkaip tada, stilius. Jo, stilius, tada tas gražus. Juodas nagali, toks juododis, labai prisikačialinės, vonę dalyvauja. Ai, ponas misteris chemija, Alan Naglani. Jo. Black but, Panther. Jo, bet vat, ten dar klausimas, kiek jis ar labai prichiminės ar nelabai prichiminės. Ui, labai. Labai. Nes jisai kažkada jis karatistas bazinės, jeigu aš nekristu kiekų Šankai karatė ir Kikušanai karatė Azijos čempionate, jisai kovodavo už 84 kilogramus. Nu tai va, bet matai, vėlgi, pasitas rūmo. Ir dabar jam 45 metų. Nu tai paliau, nu, vėlgi, žiūrovam, žinai, mano nuomonė apie chemiją, tai yra labai tokia, jeigu tau reikia, jeigu tu nori, jeigu nėra va toj federacijoj dopingo kontrolės, valio, varyk, nesusižalosi, nesusitraumuosi tiek, kiek galėtum tokiu metu susitraumuot. Mano nuomonė, ne. Žinai, kodėl? Pagrindinė priežastis yra todėl, kad tai yra biologinis ginklas. Tai yra savotiškas biologinis ginklas, dėl kurio galbūt galimai kova, du kovoti. Tai aišku, kad pranašesnis. Tu esi pranašesnis, bet galbūt tu tiesiog nugalėtum tą žmogų, o dėl to, kad tu turi didesnį ištarmę, didesnį jėgą, didesnį sprogstumą, tu gali padaryti sveikatų sužalojimą tokį, kovos metu taip. Ne, taip. Aš nesutikčiau. Aš, žinai, kas yra, jeigu tai yra tam tikri steroidai, jie padeda atstatyti tavo organizmą tiesiog. Gerai, testosteronas, jisai tau gali duoti didesnį šiek tiek ištvirmę ir tai dažnai pampina raumenis, kas gerai, yra kišako, agresijos daugiau duoda. Ką vartoja, baldanonas duoda daugiau deguonės įsisavinimo šiek tiek, jeigu tinkama dozė, jeigu šiek tiek didesnė dozė, pampina raumenis. Aš vat neatsimenu, su tada, ko tydžiui dėl aš jau pagal.
gavau su kažkokiu, kuris labai smarkiai gerina tavo ištirmę. Kaip jis vadinasi? EPO. EPO. Bet EPO, jisai kovos sportui mažai tinka, todėl kad jisai daugiau dviračių sportui. Kuo ilgesnė, ten po valandos tik tai tu pajauti normaliai, kad padidinu ištirmę. Jis kažkiek padidina, bet nelabai daug. Todėl kad koviniam sportui, kad ir vat, pagal MMA, po 5 minutės, žinai, tau jis nelabai duos to poveikio, žinai, tokio akivaizdaus. Jo, tu tenais ten paskutiniam raunde biški gyvesnis būsi, bet ir tai nesuper. Bet tas biški gyvumas gali duoti rezultatą visiškai. Tai lygiai tas pats, kas pensininkų vaistas mildronatas, žinai, jis irgi duoda kažkiek tai ištvirmę, kaip ir inozinas. Tik kad inozinas jisai skaitosi kaip papildas, o mildronatas jau kaip chemija, nors niekada nebuvo jisai kaip chemija. Bet mildronato poveikis iš tiesų yra gerokai stipresnis negu inozino, jeigu vartoti injekcinėje. Jo, bet vis tiek, nu, nėra jis toks kosmiškai stipresnis, kosmiškai turi būti stipresnis. Ne, juntamai. Ne, tu kaip treneris, žinai, kad nors kiekvienas va tas pobiški, bet, nu, kad, žinai, kai kurie ten klausytojai mūsų, ne, galvoja, kad čia su chimija tai jisai būh iššovė. Tas pats overimas, jis buvo nesveikas ir be chimijos. Tiesiog su chimijos dar nesveikės, nežinai, tapo. Taip, ir taip bet toliau, ir tas bet... skirtumas pasijuto tarp jo faktas, kad jisai kiek laiko buvo taip. Ant preparatų, jisai turbūt vieną kovą pralaimėjo per tą laikotarpį. Tik nulipus nuo preparatų nelabai jo karjerą atrodė kurį laiką. Jo, dar reikia pabrėžti tai, kad kada nuima preparatus, tavo natūrali hormoninė sistema, jinai subiniai sėdi. Jeigu tu tinkamai neatstatai, ką, pavyzdžiui, prikalus testosterono pas normalų žmogų tenais tarp 9 ir 30 rodiklį, žinai, tarp 29, o tu susišauni pas to 150, nu, tu 5 kart didesnis, kada tu nuimi, tavo organizmas jau atpratęs gamintis, jis nukrenta ten iki 12. Ir tu jautiesi, vat, kaip toks berniukštis lieva, žinai. Tai, aišku, jie ten atstato iki ten, žinai, ten 2-4 kokių natūralaus, bet tai, aišku, nėra 150. Jau nėra tas agresis, nėra to. Plius, jisai jau nutraukė, kada jis buvo šiek tiek vyresnis, kada ir šiaip jau, žinai, kada ir šiaip jau organizmas pasidrožė, žinai. Na taip, turbūt labiausiai didžiausias skirtumas, tai nesuvirimų buvo po to USADO tikrinio, kai atėjo, o buvo su Vytaru Belfortu. Aha. Ta prasme, vienu metu jis jau buvo, atrodė, kad jis pradėjo sent. Atrodo, kad pradėjo sent, pradėjo lėtėt, jis pralaimėjo Andersonui Silvą. Ir tada viena akimirka UFC legalizavo testosterono terapiją. Bet po to testosterono terapiją tu gali paslėpti ir daug ką. Ne, nu tai elementariai TRT, tu didesnė dozė šauk nei tau surašyta, žinai, nes jeigu tas TRT tai yra ten sustanono ar testosterono ten šito enantato ar cipionato, kas savaitę arba kas 10 dienų po 205 mg, kad tau pakeltų maždaug apie 30. Bet tu gali varyt kas trečią dieną tą patį ir tau dopingas, nu, tau tiesiog parodys, kad tu vartoji, tau neparodys, kiek tu vartoji. Ne? Ne. Okay. Tau, nu, gali padaryti tyrimą testosterono, koks tavo, bet tu sakysi, ne, aš tik tai iššoviau vieną į savaitę ir man taip suveikė, kad pas mane normos 3 kartus pakeltas. Bet kiek atsimenu, ten irgi tas normas tikrino tuo metu. Kažkas tai buvo. Tai esmė tame, kad kas atsitiko, tu turi žmogus su gyvenim, viso gyvenimu kovinio sporto čempioniška patirtim jaunam kūne tą akimirką. Ir tai buvo baisus dalykas. Vyturas pradėjo nešti visus lauk. Nokautavo Bispingą, nokautavo Rockholdas smūgį iš apsisukimo. Jis paskui sako, nu, tai kas, testosteronas nedaro mano smūgį iš apsisukimo. Gerai, važiuojant toliau, ką jis dar nukutavo, Hendersoną nukutavo. Ir jis taip dėjo iki čempiono kovos prieš Krisą Vaidmaną. Ir tada atėjo staiga USADA. Sako, ačiū, davai, einu kubrinį. Tada staiga atėjo USADA ir praėjo grubiai 8 mėnesių turbūt nuo to laiko. Ir išeina Vytaras Belfortas ant svarstyklių. Ir jis atrodo kaip senas pagyvenęs žmogus, visas nukaręs ir staiga nuo to laiko vien tik vos ne visos kovos pralaimėtos ir... Taip. Ir kur tavo tie smūgiai iš apsisukimo, jeigu sakai, kad tavo tai testosteronas gerai, nedaro smūgiai iš apsisukimo? Viskas faina, bet žiūrovams ar faina buvo? Ne, žiauri faina, federacija ar faina buvo? Žiauri faina, nes reginys geras pritraukė žiūrovų, pinigai kyla.
lygis federacijos. Iš esmės lygis kyla. Pradėjo kilti nuo tada, kada USAD atsirado. Pas UFC augimas. Nu jo, bet žiūrovams tai... įdomu, kai daužosi, kaip pirmieji, pažiūrėk, UFC buvo, kaip be pirštinių. Kur ten buvo vše kačiokai, ten nesveikia, aš kažkada, man būna įdomu pažiūrėti, tipo, heavyweight, tipo, kovotojai, žinai, kur buvo kačiokai. Tai buvo vien sunkus, absoliutų svoris. Tai ir lupo, kačiokas tokiom rankom, žinai, ir lupo, kai žvėris. Žmonėms tas šau įdomu, žinai, buvo. Ir žiūrė, ir okei, okay, imam, sakai, va ten tokio aukščiausio lygio, vėliau nukrito lygis, o kiek yra žemam lygiai visokiose mažose federacijose, MMA federacijose, kačiokų, kurie dopingo kontrolės nėra, bet nepasiekė tokių rezultatų kaip Belfortas, pavyzdžiui. Mm, labai daug yra. Turbūt, bet, no. bet, kaip ir bet faktas, kad, tarkim, viena tų rinkų, kuri labai ryškiai matosi, kurios, kad ir labai geras sportininkas atrodytų toj rinkoje būdamas, taip. Bet perėjęs UFC, staigai rezultatai nu, labai suprastėja. Tai yra Rusija. Štirkovas, ne, kur neišlipo kovo. Jis net neišėjo. Man žiauriai jis ypatinga. Nes jį prigavo su kažkiais... Baldanono pagavo. Baldanonas yra gyvulinės steroidas, žinai, ir jis labai ilgai neišsivalo. Žiaurus faktas buvo taip, kad buvo UFC turnyras St. Peterburgė, ir jeigu eisit į Tapology, ten buvo St. Peterburgė turnyras, kuriame turėjo debiutuoti Ivanas Štirkovas, dar turėjo kažkiek kovotojų būti. Tiek laiko, kiek jis tikrino Rusadą, visi jie buvo švarūs. Paskutinę savaitę prieš varžybas Jeffas Novickis atsiuntė visą amerikiečių komandą sutikrinti, su visą aparatūrą sutikrinti rusus. Taip. 8 kovotojus teko pakeisti paskutinę savaitę. 8 kovotojus. Taip. Bet ir su rusais dažnu atveju būna taip, kad... O brazilais? Brazilai paskutiniu metu ne. Bet buvo momentas, kai irgi ten... Su Brazilais buvo momentas tas, kad prieš USADOS atsiradimą buvo 6 čempionai, o per metų laikotarpį po USADOS, taiga, man atrodo, buvo vienas ar buvo nulis. tokia situacija. Va, ir aš manau, kad lygiai taip pat amerikiečiai yra ant tiek naujų technologijų. Genetinė inžinierija, nauji steroidai. Ne steroidai, nauji preparatai, kurių nėra įtraukti į vadą listą. Kurie dar nėra priskirti. Ne, tiesiog aš pasakysiu vieną dalyką. Ja. Europos MMA kovotojai seniau prieš USADA neturėjo šansų UFC. Ir visi Europos čempionai, kurie buvo UFC čempionai europiečiai, jie atsirišmės atsirado po USADAS. Ką tai rodo? Nes aš su Fernando Lopezu šnekėjau, Cyril Logano, Francis Vengano, buvęs treneris, be kovos dabar tarpusio, jie dėl sunkaus svorio čempiono diržo. Atsimenu, kada mes kokiais 2016 Italijoje buvom. Sakau, nu ką, amerikiečiai ir brazilai, sakau, tampa panašus žmonės. Taip, pagaliau yra kažkoks šansas atsiranda. Taip, madai, tu kalbi kaip iš šito sporto vidinės pusės, kaip treneris, kuris ruošia sportininkus, sąžiningai ruošia sportininkus, ir tau yra faktas, kad vidui pikta, kad ateina kažkoks tai čiteris, žinai, kaip ir žaidime, žaistum Counter Strike ir kažkas su čitais tave šaudo ir tu sakai, the fuck, eik tu iš čia, žinai. O aš kalbu kaip žiūrovas. Žinai, kuris nori, žinai, pamatyti reginį ir dėl to aš teisinu, žinai, va tos savo mylimus kovotojus, žinai, iš esmės, kai Štirkovas ir taip toliau, tai aš puikiai tave suprantu, žinai, iš tos pusės, kur ir va su to bičiu, kur va dabar ką tik sakėjai pavardę šnekėjai, kuris sako, ačiū Dievui, nes... tokioj įdomiau jums, žinai, lygesnės galimybės, žinai, pasiekti tam tikrus dalykus, žinai. O aš grinai kalbu kaip žiūrovas. Mm. Žinai, kur man, va, atėjo overimas, o, bicu įvarė, kai Mr. Olympia, čia ne, bent jau, kaip mažesniai kategorijoj. Ir šienauja, kai žinai, nežinau, ten, ant žmogis. Ir faktas jo, kad, nu, pavojingas toks sportas, žinai, kur tu sakai traumuot, tai lygiai... Traumuot ir jo labiau abudu gali priimti tada, jeigu abudu, tarkim, Rusijoje vadvyko kova, Vladimiras Minėjavas prieš Magomedą Ismailovą, tai buvo viena didesnių kovų Rusijos rinkoje. Man uždėjo kažkas klausimą Instagramą, aš nežinau, nu, matyt, domėsiu sporto žmogus. Alfredai, norėčiau labai sužinoti, kokia jūsų nuomonė apie šią dvikovą. Kas laimės? Man atsakymas, laimės dopingas. Nes iš tiesų, ta prasme, abudu vyrukai, manau, tik dėl Magomedo Ismailovo čia garantuotai, čia, ta prasme, net neklausimas, bet greičiausia ir Minėjavas buvo ant kažko.
laikė kovoj tokį tempą, toks, ta prasme, tie priėmė tiek daug visko, metimų buvo atlikta tiek daug, kad mes matydami normalią 84 kg kovą, kurio, tarkim, dabartinis čempionas Izraelio Desanija prieš Robertą Vitekerį kovoja, tu matai jų ir nuovargį, matai ir viską. Taip. O matai tą tempą, kokį užrovė Ismailovas, aišku, paskui jisai pavargo ir tiesiog į korpusą jam prasmugiavo, pamatysite kovas pabaigą, kaip jis pasibaigė, niekur arti to tempo, kuri buvo UFC kovo. Ir visi žiūri, o tai galbūt šitas kovotojas turėtų šansą prieš Izraelį Desaniją. Natūraliai galbūt kiltų kažkam klausimas. A, gerai, pažiūrėkime vieną ar kitą tą sportininką po USADO testo po metų. Ir jis praeitų tą akimirką testą, aišku, ne? Taip. Ir, nu, tai iškreipiamas sporto vaizdas. Ir mūsų sporto iš tiesų yra didžiulė bėda. Jeigu yra futbolas, ar tai Lietuvoj, Airijoje, pasaulyje dar kažkur yra vienos taisyklės, vienas sankcionavimas, vienas tikrinimas. Pas mus UFC, pagrindinė pasaulio organizacija, turi griežtus dopingo testavimus. Nuvažiuoju tuo metu į Boną, į Aziją. Aš nežinau, ką vartoja Alanas Neglani, jo galva išaugusi. Tai prasme, jis vartoja raketų kūrą. Visam sportui yra vartojama, visam sportui yra pagaunama ir ne tik tai koviniam sportui. Dviračių sportas iš vis kosmiškai tenais, lygiai tas pats futbolas, bet koksai, krepšinis, kur tik nori, visur yra tų žmonių. Tiesiog, kai komandinis sportas ten kažką pagavo, kažką nepagavo, tu ten netaip, žinai, fiksuoji, netiek domi. Kai domėjasi kovinio sportą, yra du žmonės, vienas prieš kitą, žinai, aha, tas kažkoks, tai čia kažko prikalės, tas neprikalės, kiekvienam sportui. Kiekvienam sportui visur yra ir nereikia liūdėti, žinai, tau, kad tik tai čia, žinai, gadina. Visur tai yra gadina, visur, dėl to dopingo te, kontrolė, žinai, visam pasaulyje, ten kažkur, kaip ir nu, visiems aišku, kur didžiausia korupcija po sovietinėse šalyse, žinai, kažkur tai kitur specialiai nedaro, ten kaip KSV, žinai, nedaro dopingo testų, tam, kad, žinai, įdomesnis būtų, įdomesnis, žinai, ir savo naudą žiūrėt. Tai čia iš sportinės pusės sakau, visur yra iškreipta. Visur ir taip, nu, o nekeista, kai kultūrizme yra dopingo testai. Nekeista, nu, FBB federacija yra dopingo testai. Ir testuoja, čia mėgėjo federacija, teisingai. Mėgėjo, nu, neproti, ten vėliau, aš dabar bijau sumėlot, ar tam bet, jau pro, bet yra dopingo testai. Atvirai, Vytautai, kultūrizmas yra dopingo čempionatas iš dalies. Kaip tavo kūnas gerai priima dopingą iš dalies? Kaip ir kiekvienam, lygiai taip pat kaip ir kovos, aš pasakyčiau, sportai, tik kad čia yra daug akivaizdžiau ir be to faktas. Ir be to nepasieksi nieko. Tam tikrose kategorijose. Aš išskirčiau bikinį, mens fiziką, ten, žinai, netgi klasik fizik dažnu atveju, tai yra galima natūraliai su maisto papildais ir taip toliau sutinkami mintybą, tą pasiekti. Apie sunkio svorio. Nebūs sunkio svoris turbūt. Tiesiog, be dopingo. Nu, aš tikiu, kad yra dalyvavę. Žmonės sunkiasvorių kategorijoje be dopingo. Bet kad laimėja, tai čia būtų labai klausimas. Ten, čia, žinai, kaip sakant, žvakės nestovi, niekas nestovi, bet sunkiasvorių kultūristų tapt, nors kažkada, nu, tuo metu jis jo, gali būti švarus tuo metu, bet per gyvenimą tikrai bus kažko tai šoras. Ta prasme, nu, fiziologiškai neįmanoma. Jeigu tu būsi peraugęs natūraliai, kur pas tavo daug augimo hormonų, daug testosterono, tai tu greičiausiai ir būsi tiesiog visas darovas, žinai, ir talės darovas, ir viską, bet kad tą formą padaryt sunkio svorio kultūristo per gyvenimą, tu gali būti ne čiteris varžybų metu, pas tave gali tikrai nerast. Bet aš manau, kad žmonės, kurie stebi Mystery Olympia, tai žinau, kad, nu, ta prasme, tu esi faktas. Tai, aišku, tai čia faktas. Tai apie Mr. Olympia aš iš vis nekalbu. Aš dabar kalbu būtent apie lietuviškai paprastą, žinai, kačiokiškumą. Ta prasme, lietuviška, latviška, estiška, turiu minti, žinai, regioninį tokį. Rusiška, žinai, ten St. Peterburgo taurė ir taip toliau. Tai sakau, dar fizikai iššokt dažnas tikrai be dopingo gali. Bikinis tikrai gali laisvai, nu, moterų, žinai, klasik fizik dar ten, jie žinai, apie aštuom sveria, žinai, tai dar gali. Bet jau kas išeina varžybinį 120, nu, tai... Bet toks tai sportas. Taip. Toks konkursas, aš taip pasakysiu, nes netgi rusiškai konkurs Mr. Olympia, konkursas. Sportas yra tuo metu, kai tu salėj dirbi, o ten jau nėra sportas. Nu, varžybos nėra sportas, tai yra konkursas, kur tu išlipi ir kuris gražesnis, žinai, kuris padarė rezultatą didesnį. Sportas yra salėj.
žinai, va, kovinis sportas, tai sportas. Užėjai, tu pasportavai ringę. Kačiokai ant scenos nedaro sportą. Jie daro šau. Mhm. Tai va. Vytai, klausimas toksai dar, galbūt jau vis tiek prie galo mes čia einam. Galim dar valandą šneikti. YouTube telpa. Ar tu kaip besidomi kovinių sportų? Tu esi didelis ir žinomas žmogus Lietuvoje. Ar esi gavęs pasiūlymų dalyvauti varžybose, kada kovinio sporto? Nes dabar tie Jungle King turnyras yra, kuriame Instagramo įdomas personažai. Jo, Jungle King'ą man šiūlė vesti, bet tą dieną aš turėjau koncą. Vedėjo būtų. Jo, nu, vėlgi ten, kaip jie viską organizavo, ten gal 5 dienas ar savaitę priežinai. Tai man tą dieną buvo koncertas didelis. Tai atsisakiau, iš būtent kovo ringe tokių, žinai, pašnekėjimų dažnai būdavo, labai dažnai, konkretesnis buvo tai su Donatu pokalbis Simonaičiu, kad galbūt padaryt, dar čia buvo iki visų viršilų su Rimkenzo kovų, tai čia dar metus gal prieš, nes tada mes kalbėjom su Donatu, tratą norėjom, tratasgi labai boksuojasi, žinai, ir dalyvavęs varžybose, Žilvinas Stratas, jo, James Stratas, tai va, ir jis kažkaip man užsiminė, kad visai norėtų sudalyvauti, sakau, sakau, tikrai nori, nu, pagal bokso taisyklės, sakau, tai davai, sakau, tikrai nori, tikrai, paėmėjau telefoną iš kardonatų, skambin, sakau, klausyk, yra toks stratas, nu, sako, pasitarsiu, su ryčiu pasitarė, persuka man už keletos valandų, davai, susitinkam, bazarinam, galima padaryti visą TV3, žinai, pasiruošimą ir taip toliau, sakau, aišku, davai, darom, nu ir tada tratas kažkaip suabėjojam, ten filmavimu išlindo Ukrainą ir taip toliau, gal neįsiu, gal kaip. Nu okei, tada taip ir užsibaigiu. Ir vėliau su Donatu mes kalbėjom apie ten muzikinio TV reikalus, ten jis į kabelinę tokią muzikinį kanalą, žinai, kabelinės kažkokį, tai ten tarėmės apie tai ir buvo, nu tai, o gal tu nori, gal tu, jeigu, sakau, žinai, jeigu aš, tai davai bent jau metus ar nors pusę metų prieš pašnekam, bet sakau, kad būtų laiko pasiruošt ir sakau, bet darom ne su kažkokiu, tai žinai, nesakau ten memu, žinai, ar kažko, tai bet nu, su kažkokiu tai mano lygio kovotoju arba ten pradedančiuoju kačioku kokiu nors, bet nu, tipo, kad normaliai ruoštis tada jau, kad daryt pagal bokso, aišku, taisyklę, žinai, nes aš ten kojom, žinai, taip va, paspardyt laukiką galiu, žinai, ir viskas, ten, žinai, rankos normaliu. Sakau, nebent tik tai taip. Bet tada, sakau, tarėmės iš anksto, prieš ten čiutinę metus laiko, kad galėčiau aš pakeisti steroidus, kuris vartuoju. Žinai, ne, iš tikrųjų, pakeis treniruočių visą metodiką, ten kečialintis atitinkamai taip ir daugiau žymiai dėmesio ten asmeniniam treniruotėm, žinai, techniką lavint jau kažkur, kad nebūtų, tipo, va dabar išėjau ir pagal taip, kaip tu moki, žinai. Tai va, ir vėliau tada buvo, ai, dar prieš pandemiją, tada viršylos ta kova ir visa kita, ir prasidėjo, ir tada supratau, nu, jau čia, jau praeitas laikotarpis, nes aš tuo metu, tada lenkų reperis Popakas su Burneika boksavo KSV. MMA kovoje. Jo, MMA kovoje, dar ten kažkas buvo, tuo metu, žinau, vėliau, kada jau pasidarėjau tas jau toks mainstreamas, tai aš sakau, nu, hebra, gal tiek to. Gal kada nors. Kai jau haipas nukris. Prieš Robertą Burneiką. Prieš Robertą, mano jisai geras pažįstamas. Mes pasibuvę, jo, mes pasi keletą kartų buvom ir intervą filmuoti, ir sportavęs, aš važinėjęs į jo salę. Jis didesnis gerokai bus turbūt už tai. Jisai žemesnis. Svoriu. Jis kokį 103 sveria. Jisai toksai už mane kokiais, nežinau, ten 5-7 tikrai centimetrai žemesnis, bet platesnis, tai su juo aš eičiau kad ir rytoj. bet, žinai, mes iš draugi, nu, tipo, iš, aš žinau jo pranašumus ir aš žinau savo pranašumus šito, nes jis irgi kačiokas, aš irgi daugiau kačiokas ir aš greičiau bėgu. Aš greičiau bėgu, žinai, iš šonus, ką galima būti irgi, žinai, ten man jėgos faktas, kad jis stipresnis fiziškai, ten animtinių, ten reikėtų techniką patobulinti ir taip toliau. Tai vat su kokiu nors Popaku, žinai, va to pačiu lenku reperiu, būtų įdomu, bet jis jau bet toks... Bet jau būtų sunku. Jo. Sunku. Jau su jo būtų sunku, jau reikėtų irgi, žinai, ruošti, žinai, bent jau pusmetelį kokį, ta, bet jo gyvenimo būdas toks, žinai, jis ruošis, pataugas to kokainą ir geria. Popakas jis lenkijoje
maždaug svaro lygio dainininkas, teisingai, kaip svaras Lietuvoje repo. Visai kitokio, ne? Visiškai kitokio. Svaras yra toks tautinis, žinai, jau atlikėjęs, jau tapė, žinai, kuris šviesias vertybės skėpė žmonėm, o... Ne, aš kalbu apie žinomumą lygį. Sakau, net negali lyginti kitokį. Mm. Svaras jau jaunimui jau netoks įdomus, kiek vat, nu, mūsų metų amžių. O Popakas yra grinai tas, kur propaguoja tokį laisvą gyvenimo būdą, žinai, ir jisai atitinkamai ant tokios didelės šalies, jisai labai yra populiarus, tokio jaunimo marozo tarpė, žinai, svaras jisai kultūringesnių žmonių tarpė, tada lyginti yra sunkiai, man. Pavyzdžiui, kai FIBO buvau ir parodojame su stendu Džimono buvom ir su Lengi, žinai, kalbėjau, sako, o Burneika slytvai ten tatata, žinai, o maladės, tipo, žinai, ten sako, ir sakau, Popaka, žinai, kaip jie ten, nu, negražiai išsireiškia ant Popako. Mhm. Vyresni žmonės nevertina labai Popako. Čia jaunimo, žinai, tai va. Tai. Tai kokie artimiausi pas tave planai, kokie hitai, kas... Hitai, vat išeina dabar epiškiai išeina, ten yra 5 gabalai, vienas iš jūsų Onyxis ir kiti panašus tokie agresyvus, jiems pora klipų bus filmuojama, vis nespėjo, žinai, tada po kokio pusantro mėnesio, nu, iki švenčių, žinai, išeis penktasis albumas, kur bus ir popsovo tokių gabalų, tokių pasišokimai klubams, kur groju. Dabar prakeiktuose filmuojasi, tai po naujų metų prasidės prakeiktų. Dabar jau gali žiūrėti Hebra Go 3, kur filmavosi serialas Kurmis, jisai Molė vadinasi, man atrodo, tenais Go 3 galima rasti. Tada bus jau, kur irgi nufilmavom Gaujų karai Klampės pėdos, irgi Go 3 pradžioje gali žiūrėti, vėliau rodys irgi per TV3, kas tenais dar pas mane tokio, iš įdomesnio, žinai. Tai va, jeigu spėsim, padarysim irgi prieš Gaujų karus, va, esam nufilmavę tokią dokumentiką, kaip aš ruošiuosi vaidmeniui Izmailą. Aš ten buvau Izmailas, Gaujų karuose apie Klaipėdą, tai kaip aš ten barzdą atsiauginau, nuvažiavau su Klaipėdos banditai šnekėtis, jie pasakojo. Kaukaziečių vaidmuo turbūt buvo. Jo, iš Maskvos, dėl to aš atsimenu, barzdą buvau tokio paleidęs didesnė. Tai tikausi su tokio žinomo Klaipėdos nusikaltėlio Juodrio, sunum Beno Juodriu, kuris irgi už nužudymą sėdės, jo tėvas, kur nužudės su Gaidjurgiu ten daug žmonių buvo, nu, tarėm, nu, neįrodė, bet, nu, kaip ir įrodė, nepasodino, nes atėjo Aras paimti, o jisai atsišaudė Aro ir pas nusišovė, jo tėvas. Nu, tai va, tai tokia istorija, ir jisai pats tokiuose Gaujų karuose buvo nušovęs kažkokį ten žmogų ir iš tai atsėdėjo, mašino automobilių buvo vogė, dabar yra tatų meistras. Dabar tatų meistras, tai mes su jo intervą padarėm, tada dar ten su Hebra irgi iš 90-ųjų pasaulio, kai klubus turėjo nelegalius kasinų ir taip toliau. Pakankamai įdomi medžiaga, mes prifilmavom tų intervų pakankamai įdomių, tik dabar vis laiko neturim prisėsti viską sumontuoti ir sudėlioti. Mm-hmm. Tai vat, jeigu viskas ok, mes per kažkur tai mėnesį laiko dar iki Gaujų karų Klampės pėdos tą mano pasiruošimą vaidmenį išleisim, nes norėjosi man pačiam įsigilint į tą Klaipėdos banditizmą, kadangi pagal scenarijų aš tas Izmailas atvažiuoju iš Maskvos pirkti narkotikų ir ten dingsta narkotikai ir taip toliau. Aš norėjau paklausyti to meto, kas matė ir kas dalyvavo tam kriminaliniam pasaulyje, kai viskas vyko, kai viskas buvo. Tai va, tai šitą pamatys, nu ir aišku, podcastą tavo pamatys, dar kitus vat, podcastus, kur va dabar kitą savaitę irgi, kada aš ten važiuosiu, žinai, šneikė. Tai va, visokių prižiūrėsit. Bet svarbiausia, ne, pabaigai, kad Hebra eitų sportuoto šudą nemaltą, ne? Nesvarbu kur. Ar į kovinį sportą, ar į kačialką, ar ten tenisą žaisti, atras svarbu, ką nori. Sakau, man patinka kultūrizmas, bet dalis jo nesimpatizuoja man, dalis jau virtuvės. Tada man patinka kovos sportas, kai kurie momentai nepatinka iš kovos sporto, bet ten vėlgi dėl kai kurio asmenybė, ne, kaip, pavyzdžiui, būna ir viskas, ir darykit jūs, ką norit. Norit žaiskit krepšinį kartu su futbolu ir sakykit, kad geriausias sportas yra miksas krepšinio ir futbolo. Savaitgalis pažaist sekmadienį lygoj, o šiokią dieną į sportimą paspardyt futbolo kamuolį. Dėkui, Vytautu, tau už tavo laiką ir K
Kažkada pakartosim tai vėl. Pakartosim, nes neišplirpėm, kiek mes šiandien. Gerai, iki.